Gyvenimo prasmė gimsta iš mažų, kasdienių, šviesių akimirkų. Iš mūsų gebėjimo mylėti, kurti ir auginti tai, kas mumyse geriausia. Tik žmogaus širdis suteikia pasauliui gylį ir šilumą. Gerbiami Visagino savivaldybės gyventojai, garbūs svečiai, mieli nominantai. Sveikiname Jūs iškilmingame vakare, skirtame asmenų savo darbų, idėjomis, polėkiais, kasdien kuriančių mūsų miesto istoriją pagerbimui. Šį išskirtinį vakarą kviečiame į sceną Visagino savivaldybės merą Erlandą Galagus. Gerbiamo mero sveikinimo žodis bendruomeniai. Labas vakaras. Ypatingai graži šventė, viena turbūt gražiausių metų švenčių, kada galime susitikti ir ištarti dėkui. Didelį, galingą dėkui tiems, kurie puoselėjo, statė, mylėjo šį miestą. Jų yra tikrai labai daug. Tačiau šiandien paminėsime tuos, kurie padarė truputėlį daugiau, kurie švietė šiek tiek šviesiau, kurie savo pavyzdžių rodė visiems mums, kaip elgtis, kaip mylėti, kaip vesti miestą į priekį. Šiandien ypatinga proga ir tuo, kad ruošiamės palydėti 50-uosius miesto gyvenimo metus į praeitį ir sutikti 51-uosius. Tai turėsim tikrai garbių žmonių čia scenoje, kuriuos apdovanosim. Tačiau norėčiau pradžioje pakviesti visus ovacijomis, padėkoti visiems tiems, kurie mylėjo, myli ir mylės mūsų miestą. Gražios šventės, gero vakaro, puikios nuotaikos ir aišku, ateities darbų. Labadiena, gerbiamas merė, tarybos nariai, gerbiami nominantai, svečiai. Iš tikrųjų, prieškalėdinis laikotarpis toks labai gražus periodas, kada galima truputį sustoti, atsikvėpti, įvertinti nuveiktus darbus, pasveikinti ir padėkoti tiems, kurie stengiasi labiausiai. Tai turbūt, jeigu visus pakviestumėm tie, kurie prisideda kiekvieną dieną prie miesto šlovinimo ir netilptų vien nominantai į šią salę. Tai šiandien turim tokią gražią progą pasveikinti geriausius iš geriausio. Tai norėčiau padėkoti Jums už tai, kad Jūs kūrėt kiekvieną dieną, stengiatės, investuojate mūsų miestą. Ir norėčiau tik tai palinkėti tokį niuansą, kad šios dienos gauti apdovanojimai taptų dar didesnė motyvacija stengtis dėl mūsų miesto. Tai gražios šventės ir gražios vakaro. Ačiū. Dėkojame Seimo nariui. Na ir tegul palydi šios gražius sveikinimus mūsų svečių dovanojamas muzikinis kūrinys. Viskas prasideda nuo klausimo, o kas, jei bandytume kitaip? Inovacija gimsta ten,
kur drąsa susitinka su smalsumu. Nominacija už inovatyvius pokyčius. Jos idėjos gimsta natūraliai. Ji yra žingeidė, daug keliaujanti ir ji pasisėmė patirties iš skirtingų šalių, Lietuvos miestų ir viską tai bando įgyvendinti, pritaikyti mūsų Visagino miestui. Jeigu išskirt iš tokių matomų projektų, kuriuos gyventojai galėtų stebėti, pajausti, matyti nuo 2008 metų, tai būtų Newton kambarių įrengimas, savarankiškų namų įrengimas, stadiono renovacija. Galim pasidžiaugti, kad pagal investicijas, pagal regiono plėtrą Finansų ministerija šiemet įvertino ir vyriausybė Lietuvos. Šiemet mes Lietuvoje esame geriausi. Paimkime, ar robotiką tapom regiono lyderiais. Jeigu įkūrėm Newton rūmą, pirmieji Pabaltyje. Mūsų lyderiai, šios komandos, norėčiau, aišku, palinkėti pirms sveikatos, kad užtektų toliau gyvendinti įvairius projektus, kurie tikrai įtrauks investicijas į mūsų miestą. Ji man yra pavyzdys, todėl kad turi begalinę kantrybę. Norėčiau išmokti ir turėti tokį pat bruožą. Nominacijoje už inovatyvius pokyčius apdovanojama Viktorija Abaravičienė. Ir paprašysime gerbiamą laureatę tarti keletą žodžių. Ačiū labai miestui, kuris nėra gimtasis mano miestas, bet miestas, kuris mane įtraukė. Ačiū, kad galiu jam kurti, bet pirmiausia, šitas apdovanojimas tikriausiai ne man, o administracijos komandai, kuri dalinasi savo mintimis, savo idėjomis, išgirsta mano idėjas, ir padeda jas įgyvendinti. Ačiū labai. Dėkojame. Nominacija už smulkaus verslo puoselėjimą. Labai malonu matyti, kad ten yra tokia turistų labai prieinama vieta. Manau, kad jiem puikiai pavyko tą vietą ir pagražinti, ir pagyvinti, nes tikrai jie padarė didžiulį darbą, pritaikant tas patalpas maitinimo paslaugom. Ir labai irgi malonu matyti, kiek daug žmonių ten užsuka, pamatyti, ką jie ten naujo turi ir taip pat matyti, kaip dirba žmonės. Jeigu mes kalbam apie jau turistus, o ne apie vietinius, tai turistai dažniausiai susidaro savo tokį vaizdą apie miestą pagal vietas, kur jie užsuka ilgesniam laikotarpiu, ne tiesiog praeina pro šalį, bet kur jie dar kažką nuperka, paragauja. Tai yra kitas susipažinimas su miestu per gastronominį patirtį. Norėčiau palinkėti kepyklėlės komandai neprarasti savo tokio savitumo, jaukumo, atmosferos ir toliau džiuginti savo klientus skaniais kepiniais. Man labai patiko, kad tai atrodo labai stilingai, lygis kaip sostinės. Dar man labai patiko, kad viskas atvira. Tu gali stebėti visą procesą, iš kur atsirado šitas bandelis, duona ir taip toliau. Man labai patinka, kad jie nebijo eksperimentuoti, tu gali ateiti šiandien ir rasti kažko naujo. Labai svarbu visiems, kad tu gali rizikuoti, gali eksperimentuoti ir tu rasi savo auditoriją po to. Labai smagu, kad jie atrado mūsų miestą, atvažiavo į Visaginą su savo idėjomis ir įgyvendino jas. Ir tapo tikrais visaginiečiais. Nominacijos laureatė kepyklėlė Viskepa, atstovaujanti mažąją bendrovę Visagino kepykla. Pilietiškumas prasideda nuo mažų, bet nuoširdžių darbų, pagarbos, rūpesčio ir atsakomybės už savo bendruomenę. Nominacija už pilietiškumo sklaidą. Sveiki, jaunieji šauliai! Jisai labai motyvuojamas, labai mus palaiko, labai skatina tarp mūsų pilietiškumą,
Visada, kai sugalvojam kažkokių veiklų, tai pritarė mum, padeda jas organizuoti. Labai gerai su visais sueina, visų draugas, tuo pačiu ir vadas. Jeigu ką duoda kažkokių papildomų idėjų, paskatina kažką padaryti ir šiaip labai geras žmogus. Jis tiesiog būna, veikia, atrodo tas aktyvumas, tas toks entuziazmas, jisai kažkur jo viduje slypi. Jis yra toks stiprus, kad sukuria tokį magnetą ir jaunimas tiesiog eina iš paskos, bendrauja, atsipalaidavę, visi būna visada jo draugijai. Tai su visais palaiko gerus santykius, su visais draugiškai bendrauja, kartais sudrausmina, kai to reikia. Aš manau, kad tai yra ne tik tai pilietiškumo skatinimas ir ugdymas jaunimui, bet tai yra dar gal net didesnis pavyzdys visiems suaugusiems. Jeigu galėčiau skirti jam apdovanojimą, tai skirčiau už bendravimą su jaunimu, nes labai turi artimą ryšį su juo. Ir vėlgi skirčiau už pilietiškumą, nes tikrai puoselė jį ir per visas, pavyzdžiui, šventes Lietuvos, per vasario 16, kovo 11. Tai mes visada jas atšvenčiam su griausmu. Nominacijos laureatas Fernandas Juchnevičius. Paplokime. Deja, laureatas negalėjo atvykti į šventę, nes kitame renginyje dalyvauja su savo auklėtiniais, bet į sceną kviečiu jaunasias šaules Ūlą Dubakaitę ir Viltę Tajevskytę. Tai mūsų vado šiandien čia nėra, bet jis liepia perduoti, kad labai džiaugiasi savo pasiekimais, kad visada ir siekia būti to patriotiškumo pavyzdys, kad jam patinka dirbti su jaunimu ir kad mes tiesiog, taip tarmiškai, buitiškai, bet mes tiesiog jį vežam. Tėvynės labui. Kuo plačiau pažįsti pasaulį, tuo labiau išmoksti vertinti savąjį. Nominacija už nuopelnus kultūrai. Aš prisimenu vieną pirmųjų pokalbį su juo, kai jis pasakė tokią svarbią frazę, kad jeigu jūs norit keisti, ar tu nori keisti, ar kažkokį nori kito Visagino, tai tu turi ateiti ir būti tame viduj. Vienas didžiausių pokyčių, aišku, yra miesto šventės įvaizdis. Ir pokytis įvyko į tą pusę, kad žmonės prieš pusmetį rašo ir prašo datų. Šiais metais mes surinkom aikštėj 7,000 žmonės minimum ir kur negalima buvo net praeiti pro aikštę. Yra wow, kas įvyko. Svarbiausia savybė, kurį jis turėjo ir daug kas čia vietoje nebeturi, tai didžiulis profesionalumas, kuris lemia ir tą patirtį, kuris jį turėjo anksčiau. Ir aišku, prie to prisideda drąsa, įtikinti žmonės, kad čia gali būti kitaip. Ir mane asmeniškai reikėjo įtikinti kartais. O jis visada sakydavo, išspręsim, kaip nors išspręsim. Labiausiai patiko cirkas ant vandens iš Niderlandų atvykusi atlikėjai. Ir dar žinoma Ivano Dorno koncertas, nes tai buvo wow. Pajutau gyvenimą Visagine, nes buvo labai daug žmonių. Ir visi atvažiavo atgal namo, ar tiesiog pažiūrėti, pasivaikščioti, ateiti į visus eventus. Aš negalėjau pagalvoti, kad tiek daug žmonių gali būti Visagine ir kad Visaginas per ten porų savaičių gali būti toks, maštabinis kaip Vilnius. Nominacijos laureatas Audronis Imbrasas. Sveiki, labas vakaras. Važiuodamas šiandien čia pamėginau prisiminti, kaip prasidėjo ir kaip tai vyko tie keli metai. Tai prasidėjo nuo šioje salėje pažiūrėto dramos teatro, nacionalinio dramos teatro spektaklio Žalioji pievelė. Po to buvo, sekiau, ką daro tuomet čia gyvenusi Neringa Rekeščiūtė ir Artūras Morozovas ir mane tai irgi labai paveikė. Po to buvo kai kurie asmeniniai pokyčiai ir susiradau kultūros centrą ir jo direktorės pavaduotoja Violeta Barienė mane apvedė ir parodė, kas kaip vyksta, parodė patalpas ir kai kurios dalykus papasakojo. Tada pakeliui dar pasižiūrėjau
akrobatikos centrą, sporto mokyklą ir mane tai irgi įtraukė labai, kaip puikiai žinote, akrobatika kaip galimybė kurti cirko veiklas čia. Po to buvo skambutis Astai Seliūnieniai, tuometiniai kultūros skyriaus vedėjai ir jos kai kurios įžvalgos palydėjo. Na ir daug kitų žmonių sutikau, kol galų gale dabartinis meras ir vicemerė man pasiūlė pamėginti paminkyti, taip sakant, kultūros tešlą čia. Tai tokiu būdu Visaginas tapo mano miestu. Tikrai sutikau labai daug puikių žmonių ir labai įvairių amžių, įvairių profesijų, nuo tarybos narių iki paprastų žmonių, iki valytojų, jeigu norit. Ir tikrai jūs turit labai daug energingų žmonių. Aš manau, kad tai yra tikrai didžiulio potencialo, tebemanau, ir energijos miestas. Manau, kad jis nėra iki galo išnaudojamas, bet čia ne apie jūs šneku, apie tai, ką daro Vilnius su šituo miestu ir su kitais. Tai galiu taip simbolinį pasakyti, atsiprašau nuo centro, kad tai nėra taip talentingai elgiamasi, kaip kartais elgiamasi čia. Taigi jūs turite labai daug potencialo, labai daug talento ir linkiu nenusileisti ir toliau visą tai išnaudot kuo plačiau ir kuo stipriau. Ir ačiū už galimybę dirbti jums šitą miestą ir aš tikrai liksiu pagalbininkas, simpatikas, fanas ir taip toliau. Ačiū jums. Ir tegul skamba mūsų nominacijų laureatams muzikinė Dainiaus Pulausko trio ir Švento Kristoforo kamerinio orkestro dovana. Mokslas – mūsų gebėjimas nuolat klausti ir nebijoti nežinomybės. Mokymasis yra pirmas žingsnis į atradimus. Nominacija už nuopelnus švietimui. Visų pirma, tai labai džiaugiuosi, kad Visagine atsirado, startavo ir vystosi ir puikiai plečia veiklas. Pirmasis ne tik Lietuvoje Niutono rūmų centras, bet ir Pabaltijai. Manau, kad Niutono kambariai tai yra puikia investicija į jaunimą. Tai yra netradicinė klasė, o erdvės, kuriuose mokiniai gali eksperimentuoti, tyrinėti ir apskritai sužino, kaip mokslas ir technologijos veikia kartu. Aš manau, šis Niutono rūmos įsteigimas būtent Visagine ir parodys kaip gerą patirtį, kaip gerą tokį modelį ir kitiems steam centrams. Ir svarbiausia, kad tai bus vaikams nauda. Didžiuojuosi Niutono kambario veikla ir džiaugiuosi, kad viena iš komandos narių, viena iš mokytojų yra tapusi Niutono mėnesio mokytoja. Tai yra aukštas įvertinimas. Palinkėčiau, kad būtų geriausias pavyzdys Lietuvoje kūrybinių veiklų vaikams vystymo srityje. Niuton Visaginas komandos veikla, manau, kad yra ryškus ir įkvepiantis pavyzdys, kaip mokslas gali būti įdomus ir orientuotas į ateitį. Nominacijos laureatas Niuton Visaginas komanda. Labai džiaugiamės, labai dėkojame ir didžiuojamės šiuo svarbiu apdovanojimu. Gaila, ne visa komanda šiandien esame čia, bet visos komandos vardu labai norime padėkoti komisijai už įvertinimą. Visagino savivaldybės administracijai, gerbiamam merui, kurie atvežė, tik tai jų dėka Lietuvoje ir Visagine atsirado
Newtono koncepciją. Ačiū Jums, kad patikėjot šią kilnią misiją, inovatyvų vaikų ugdymą, švietimą mūsų komandai. Ačiū. Donatos nėra, bet mes labai abi džiaugiamės, galėdamos prisidėti prie Visagino bendruomenės ir jaunimo augimo. Dėkoju labai. Dėkojame Jums. Nominacija už nuopelnus sportui. Pakankamai griežtas treneris, bet iš kitos pusės jis visada buvo labai artimas. Dabar jau, kai aš esu treneris, tai puikiai galiu suprasti, kodėl. Mums atrodė, kad jisai griežtas, bet iš tikrųjų jisai tiesiog bandė išreikalauti iš mūsų tos krepšinių dalykus, tą atsidavimą veiklai. Tai manau, kad visi, kas pas jį treniravosi, gali tai patvirtinti, kad tikrai išreikalauti jisai tikrai moka ir tai viena iš pagrindinių tokių savybių jo kaip trenerio. Dėkingas tai ir tikriausiai už tai, kad jisai davė man supratimą apie sportą, kad aš ėjau visokiais keliais, bet grįžau į tą sportą ir dabar mes kartu dirbam su vaikais. Man patinka, kad trenerio treniruotės visada dinamiškos, aiškios ir turinčios tikslo. Jis suteikia daug palaikymo, jo visada galima kreiptis, kai kažkas nepavyksta ar nesisekė. Tai žmogus, kuris gali patarti ne tik sporte, bet ir gyvenimiškai situacijose. Kaip treneris jis visada randa tinkamą žodį ir mes visada pasitikime savimi ir galim judėti pirmin. Jis mane išmokė būti drausmingu ir siekti aukštumų, tikėti savimi. Esu jam dėkingas už pasitikėjimą, už jo atsidavimą ir nuolatinį palaikymą. Jis man buvo ne tik kaip treneris, bet ir žmogus, iš kurio mokiausi disciplinos, pagarbos ir atsakomybės. Manau, kad svarbiausias pasiekimas yra tai, kad krepšinis atsirado Visagine, būtent jo dėka. Ir jeigu jo nebūtų krepšinio, nebūtų šio interviu, nebūtų tiesiog šito apdovanojimo. Nominacijos laureatas Nikolai Aleksėjenko. Ačiū visiems, aš myliu šį miestą. Ačiū Jums. Ir tegul skamba muzikinė mūsų svečių dovana. O gydytojas tai žmogus, kuris klausosi ne tik širdies dūžių, bet ir tyliausių sielos atodūsių. Nominacija už nuopelnus sveikatai. Mūsų kolega dirba ligoninėje 26 metus, nuo 99 metų. Kas yra 26 metai? Ir įstaigos gyvenime ir žmogaus yra ketvirtis amžiaus. Ir kada mes sakom ketvirtis amžiaus, tai yra labai didelis laiko tarpas. Iškart galiu pasakyti, kad labai geras žmogus, draugiškas, turi daug kantrybės, nes darbas toksai, žinot, labai sunkus mūsų darbas. Dirbo įsteigė mūsų ligoninėje hemodializės skyrių, budėdavo naktimis kaip anesteziologas, dirbo kaip anesteziologas, reanimatologas. Tai tie visi darbai be abejo paliko didelę žymę. Tai ne tik gydytojas anesteziologas, reanimatologas, bet ir žmogus atstovaujantis Visagino medikų interesus Lietuvos gydytojų sąjungoje. Reikėtų paminėti hemodializės skyriaus įsteigimą prieš 26 metus, kuris nebuvo pats lengviausias. Tai buvo vienas pirmųjų dializės skyrių Lietuvoje, tokioje nedidelėje ligoninėje. Kolegos indėlis buvo tikrai neišmatuojamai didelis. Jis buvo steigėjas tos skyriaus. Norėčiau palinkėti daug sveikatos, stiprybės, kantrybės ir tolimesnių klestėjimų mūsų skyriui.
ant tiek veikla buvo įvairia pusė gydytojo, ir kaip pavaduotojo medicinai, ir kaip skyriaus vedėjo, jinai įvairia pusė, tai negalima būtų išskirti kažkokios kitos. Tai visa apimanti veikla, už kurią reikėtų, ir aš galvoju, kad ir tikrai skirti apdovanojimą. Nominacijos laureatas Vladimir Veikša. Ačiū visiems, kurie mane palaiko. Šis apdovanojimas, sunkus, tai mūsų bendras pasiekimas. Kaip gydytojas linkiu visiems kuo mažiau sirgti ir kuo daugiau stiprios sveikatos. Vaikystė – tai pasaulis, kurį saugoti mūsų pareiga. Nominacija už nuopelnus vaiko geroviai. Tai iš tikrųjų labai smagu, kai organizacija, kuri įsisteigusi tik prieš 4 metus, pradėjusi su kiek mažiau nei 100 vaikų, šiai dienai turi jau netoli 400 vaikų, kurie kiekvieną dieną užsiiminėja, kiekvieną dieną sportuoja, yra fiziškai aktyvus, gerina savo tiek sveikatos būseną, tiek emocinę, mokosi dirbti komandoje, taip pat ir individualiai savo įgūdžius lavina. Tai iš tikrųjų džiugu už organizaciją ir labai tikimės, kad ši organizacija turės dar didesnį būrį vaikų kitais metais. Dabar galima eiti po miestą ir pamatyti tiesiog, kiek daug vaikų lanko futbolą, kiek čia futbolininkų. Dabar 2 treneriai, viskas paruošta. Prieš treniruotę į treneriai ateina, paruošia aikštelės. Tai kai vaikai atėję, jie prasideda iš karto treniruoti. Tai geras tempas, viskas paruošta. Tiesiog ateina ir pradėti treniruoti, nėra ten chaoso kažkokio. Viskas labai gražiai organizuota. Tai šios organizacijos vienas iš sėkmės receptorių, sakyčiau, yra tai, kad visa mieste yra išplėtota ta infrastruktūra. Vaikai pradėdami savo futbolo įgūdžius kiemuose dabar turi labai puikią galimybę tai parodyti, toliau lavinti, ugdyti savo įgūdžius mūsų atnaujintuose stadionuose su dideliu trenerių būriu, kur kiekvienas treneris atsakingas už savo grupę, gali lavinti pagal amžiaus grupės, nereikia maišyti vaikų skirtingų grupių amžiaus, tai tiesiog vaikai yra savo bendramžių tarpe ir nuolat tobulėja su kiekvienais metais. Nominacijos laureatas viešoji įstaiga Visagino futbolo centras. Prašom atstovus į sceną. Gerą vakarą. Pirmiausiai noriu padėkoti savo visam kolektyvui, kuris taip pat prisidėjo prie šito apdovanojimo. Prasidėjo viskas prieš 4 metus ir turbūt tada miesto vadovų, miesto tarybos sprendimas steigti klubą pasiteisina ir dabar matom tokį rezultatą, kad 400 vaikų dabar tiek ir lanko futbolą ir tikimės, kad jų tikrai bus ne mažiau, o mes prie to prisidėsim savo darbu ir patirtim. Ačiū Jums, tikimės, kad Visagino futbolininkai išgelbės Lietuvos futbolą. Gerumas niekada negali išsekti, jeigu juo dalijamasi su kitais. Nominacija už aktyvią visuomeninę veiklą. Этот человек очень творческий, креативный. У нее столько много идей, и причем она способна не только предлагать, но и воплощать эту идею. Она всегда готова к тому, чтобы это от начала до конца сделать. Это не каждый руководитель может вот от начала до конца. Работает команда, конечно же, помогает. А этому человеку свойственно настолько объединять и делать какой-то результат. У нее всегда получается хороший результат. Ей удалось нас объединить, сплотить, и мы выглядели по-настоящему вот таким одним целым. Потому что мы любим свой город, потому что городу 50 – это такая красивая дата. Всем хотелось вот как-то проявить себя. И когда она вокруг себя объединяет таких же людей, единомышленников, или таких же детей, которым нравится путешествие, которым нравится скаутинг, которым нравится цирковая студия и вот эти все интересные какие-то занятия по акробатике, она этим вдохновляется. Flashmobas sužavėjo tokia idėja, kad čia galima suvienyti labai daug žmonių.
Miestas parodė, kad pas mus yra labai daug kūrybingų žmonių. O aš nusprendžiau dalyvauti, norėjau pagauti tą pozityvį emociją, kad mes čia visi kartu. Мы все-таки продемонстрировали вот это единство. И то, что мы любим город, мы любим свою страну. И вот мы такие. И вот этому человеку удалось это сделать. Nominacijos laureatė Liudmila Vajevodina. Ačiū labai už tokį aukštą mano darbą įvertinimą, taip. Ir, bet ne aš patikėjau Lietuvos rekordą, o visaginiečiai, kurie tikrai myli savo место. Я очень хочу попросить сейчас встать всех, кто хоть какое-то отношение имел к этому флешмобу, потому что в него были втянуты сотни, я не знаю, там, можно сказать, даже тысячи людей. Это действительно всех наших висагинцев, и было достигнуто то, что очень хотелось быть достигнутым, это собрать всех людей, всех возрастов, разных национальностей, религий, я не знаю, всего, что только хотите, в виде танца, потому что он объединил всех. И мне кажется, что этой энергии, которая была после вот этого флешмоба, хватило бы на год существования нашего города без атомной станции электрической энергии. Точно было бы достаточно. Спасибо всем огромное, висагинцы. Мы вот показали, наверное, не только нашему городу, себе и всей Литве, что у нас уникальные люди, талантливые, очень дружные и замечательные. И спасибо огромное всем тем, кто не верил в мою идею, но помогал и даже пришел на флешмоб. И, кстати, первым был, тот, кто поверил, это наш уважаемый мэр. Спасибо огромное, потому что это очень важно, поддержка, когда ты что-то начинаешь и в тебя верят. Ačiū Jums. Nominacija už Visagino garsinimą šalyje ir pasaulyje. Šis žmogus, kuriam pavyko įgyvendinti savo idėją, pavyko organizuoti aukščiausios klasės varžybas mūsų mieste, pavyko pritraukti daug sportininkų iš įvairių miestų, iš įvairių kaimininių šalių. Iš tikrųjų, aukščiausios klasės varžybos, kurios dar nematė Visaginas iki šiol. Žinoma, šitas žmogus ne tik ralio bendruomenė yra žinomas, ne tik galbūt žinomas kaip lenktynininkas, kaip komandos vadovas, kaip konstruktorius. Aš manau, kad sekančiais metais visus nustebins jo šiuo metu konstruojamas automobilis. Bet tokių entuziastų turbūt būtų neįmanoma įgyvendinti tokio masto projektus mūsų mieste. Jis ne tik sugeba užkrėsti kitus, jis moka suburti stiprią komandą ir įgyvendinti savo tikslą. Žinokit, kad šitas žmogus tikrai vertas ir tikrai įkvepia kitus siekti, eiti jo pavyzdžiu. Norėčiau palinkėti nesustoti. Žinau, kad šis žmogus turi labai daug įvairių idėjų susijusių su mūsų miestu. Nuo mokyklos šios sporto šakos vaikams iki dar aukštesnio rango varžybų. Tai linkiu nesustoti, spausti gazą ir tik į priekį. Taigi nominacijos laureatas Tadas Balaišis. Sveiki visi. Iš tikrųjų, labai esu maloniai nustebintas. Labai ačiū savivaldai, merui, visiems tikrai. Bet kaip ir daugelis šiandienos nugalėtojų minėjo, praktiškai kiekvienas žmogus minėjo, kad gaudamas šitą apdovanojimą, jisai sako, ne aš vienas jį gavau, jo, tai taip pat ir aš. Iš tikrųjų, aš jį gavau dėl to, kad pavyko tiesiog suburti gerą, teisingą komandą, kuri tiesiog įgyvendino gerus darbus Visagine. Tai ačiū Jums visiems ir ačiū Visaginui. Ačiū Jums ir naujų idėjų. O mums visiems groja Dainiaus Pulausko trio ir Švento Kristoforo kamerinis orkestras.
mūsų šventinis vakaras nebūtų toks nepaprastas, jeigu neturėtume dar vienos gerosios naujienos. Adventas tai laikas, kai žodžiai mažai ką reiškia, o gyvenimo vaisiai patvirtina viską. Tad nekeista, jog Visagino savivaldybę pasiekė nuoširdus mūsų bažnyčios bendruomenės, karito, chorų, skaitovų bei kitų tarnysčių kreipimasis. Šventinėje ceremonijoje pagerbti vieną asmenį. Kas jis? Kas jis? Prašytume paviešinti gerbiamą merą ir vicemerę. Kasgi tas asmuo? Tikrai tai ypatingas asmuo. Asmuo, kuris vertas šio apdovanojimo. Apdovanojimo, kuris jungia visas buvusias 10 nominacijų. Ir miesto garsinimą, ir sveikatą, ir indėlį vaikui. Visur. Asmuo, kuris mūsų daugiatautiai, daugiakultūriai bendruomeniai sugeba padėti vienytis. Kas tas asmuo ir daugiau apie jį pasakys mano pavaduotoja, vicemerė Aleksandra Grigienė. Bendruomenė stipri tol, kol joje yra kas ištiesia pagalbos ranką silpnesniam ir pakviečia pokalbiui ieškantį. Šios nominacijos žmogus yra toks – iniciatorius ir telkėjas. Jo dėka mūsų mieste pradėjo veikti Caritas tarnystė. Jo pastangomis buriamos pagalbos grupės. Organizuojamos paramos akcijos moko mus visus dalintis gerumu. Ir jau ne vienerius metus vykstantis alfa kursai tapo erdve, kurioje žmonės randa ne tik atsakymus į gyvenimo klausimus, bet ir vieni kitus. Už gebėjimą vienyti mūsų žmonės bendrystei, bendram tikslui, už atviras bažnyčios ir širdies duris, nominacija kunigui Raimondui Jurolaičiui. Ir paprašysime gerbiamą kleboną Raimundą tarti savo Trumpą žodį. pamokslą nesakysiu, nes nėra laiko. Šiaip, žinokit, tas, kas telkia bendruomenę, tas, kas duoda įkvėpėjų, tai ne aš, tai mano šefas, man lengviau, žinokit. Tai yra Dievas, ne? Taigi, ačiū jums visiems, ačiū už tai, kad esate ir Visaginą, kai atvažiavau, verkiau ne iš džiaugsmo. Aš nežinojau, kur Visaginas yra. Kai išvažiuosiu, irgi verksiu, irgi ne iš džiaugsmo. Ačiū labai. Ačiū Jums.
Kokiam gerame mieste, kokiam nuostabiam mieste gyvename, kiek turime daug gražių žmonių, kiek turime daug gerų žmonių, kiek turime didelių širdžių ir šviesių sielų. Tikrai nuostabi šventė. Šventė, kurioje pasveikiname tuos, kurie šiais metais buvo šiek tiek šviesesni, kurie padarė truputėlį daugiau nei kiti. Tačiau tikrai žinau, kad yra begalinis kiekis žmonių, kurie myli mūsų Visaginą, kurie gali ištarti mano miestas Visagina.